bet lažybos, lošimo automatai, ruletė, C-bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. What to do when we get in the tiger very close? Mane gal nenuneš. Eina, načiau. Jis yra sugeltas dėlių. Vėl kirsimo peina savo. Is it crocodile? Eik tu nachui. Čia bus jau beveik trečias šaukštas. Jis sako, daug dviejų tikrai negalima, čia net nėra. Tyspončiai yra normalo šaukštai. Bliavom, biškį tas midutis išdaužė. Vakar atvažiavom čia ir iš karto sėdėm pasikalbėti su mūsų, nežinau, kaip ir šeimininku, tuo pačiu ir gidu. Jis išvardino opcijas, kurias mes galime nuveikti. Tai yra pirma opcija walking safaris, tai yra pasivaikščiojimas tiesiog pėsčiomis po nacionalinį parką pilną žvėrių. Antra opcija yra džipų safaris, tai yra plaukimas o džunglių upė. Jie vadina, taip nežinau, raftingu, bet ten nėra raftingas. Taip kad mes pasirinkom šiuo metu pradėti šitą visą, nežinau, experience nuo nežinau, sakyčiau, tokios ekstremaliausios gal tokio dalyko, arba mums skamančiai neįprasčiausia, tai yra walking safaris. Taip kad dabar mes atsikėlėm, pavargėm, nusiteikėm, apsirengėm tinkamus rūbus, nes vat, negalima, tarkim, labai ryškių, šviesių rūbų, reikia apsirengti ko tamsiau, reikia apsirengti tai ilgom rankovėm, ilgom keliam, nes eisim ir palik rūmus. Taip kad turėsim būtinai išklausyti gido briefingą, kaip elgtis vienokio ar kitokio atveju. Ir tikėtis, kad mus prims motulė, gamtulė ir džiunglės. Taip kad yra biškį jauduliuko, žmogus už kameros turbūt labiausiai jaudinęs, bet Antanas labai nori išbandyti, nes nieko nėra nieko panašaus bandęs. Aš irgi esu buvęs keliose safarose, bet tokiam dar tikrai neteko. Taip kad labai labai laukiu. Man patiko pasinę frazę, kad o man išgazino šitą frazę, sako we'll try to do our best, we are one team, tipo mes esam viena komanda ir pabandysime šiandien surasti gyvūnų, bet laukinė gamta yra neaiški jo ir nenuspėjama ir manęs visai neramina tai. Ja, tai varysim, žodžiu, visą dieną mes tiesiog vaikščiosim, haikinsim, busim, sveiksim būti atviros erdvėse, bet busim ir erdvėse, kur yra aukštos labai žolės, taip kad dėl to prašė apsirengti ilgam kelią Montaną. Taip, kadangi Mantas man viską pasakė, aš neturiu, nieko pasiėmęs, vėlgi. Ne, šiaip tai paklausiu, ar yra erkių, tai sakė, erkių nėra, tik tai yra dėlės, tai pusė velnio. Jokingas dalykas yra tas, kad už vakar sapnavau, kad man įsisiurbė žoska dėlė. Taip. Ir tipo, sėdėm visi prie stalo, man ant pėdos yra belė kokia dėlė ir nieks negali nuimti. Sen, what the fuck? Kodėl aš tai sapnuoju ir dabar apie tai pašnekėjo? Nežinau, šiaip tai šitas parkas yra vienas didžiausių, Nepalėgų net didžiausias, tai ir šis yra netgi 900 kvadratinių kilometrų ploto. Kad sakė, tikrai milžiniškas, tai mes apkeliausim šiandien tik tai mažą dalelę. Kažkur mes vat pradėsim nuo čia, eisime prie upės, padarysim ratuką ir tada grįšim vakare per saulėlydį čia. Tai, nu jo, tai prasidėjo tas biškį nejaukis žygis, ten, ai, buvo bairis, kad mes einam, žiūrim upę, tipo, nežinau, gal kas matė tą istoriją, gal kas ne. Ir sako, seniai, prikolino, o jau benas mane žiūri, what the fuck, tikrai jau, jeigu čia tai prasidėjo. O mes žvengiam, nes jo, nes šitoj tiltas toj bus, tai ir aš žiūriu prie manęs, tas gidas, va taip, vokelinės maunasi. Šis dar galvok, čia prikolas, bet okay, now we are going to take up. Yeah.
And then we cross slowly on this direction. Okay. We are going on that way. What about the ground? Is it like safe to walk? Yeah. There is tiny stone like this. So we walk through the stone. Aš žiūriu Beno Raider ir galvoju, net jis mus pakas, karočia, kai grįžtum. Ne, man čia atrodo, kad mes filmuojam naują Discovery arba Bear Grylls laidą. Visiškai. What to do when we get in the tiger very close? Can you explain? We are gonna make eye contact. Yeah. And just slowly step backwards. Yeah. Backward. Yeah. Yeah, like this. Easy to say right now to make eye contact with a tiger in the wildness, you know, like but if I see right now the tiger. Okay, imagine that the tiger is a girl and you like that girl and you want to make eye contact with the like tiger. This? Yeah. With the tiger? Yeah. These types of situation doesn't come often, so you don't need to panic. Be comfort. We have many things here. Try to enjoy with the nature and we will see on the way. Skirsas žalias einam, kur matom, tai ten einam, o žalias yra, nežinau, 2,5 metro turbūt aukščio. Nu, jo, visas žliaugiu prakaitu. Nežinau, ko mes čia iškojam, bet kol kas nieko neradom. Nebuvo lengva ir pirmą kartą gyvenime teko prispirt tokius žolynus, o aš dar esu su šortais, tai labai viskas jaučiasi. Bet, nu, pabandyt gyvenime įdomu ir pamatyt tokius vaizdus. Šitie bičiukai tai iš viso atsipalaidavė. Vaikšto per tas upes cilėm. Bet man baisiausia iš tikrųjų, nes atrodo, kad tuose žolynuose tikrai kažkas gyvena. Ir tu eini, tu net nematai, kur tu dėti tą koją. Ir galbūt ten kažkoks gyvis, nu bet nebuvo, ačiū Dievui, nieko. Bet įdomu, wow. Nerealus experience'as. Džiunglės tęsiasi ir šiuo metu bandėm surasti tigrą, bet nepavyko. Šiuo metu mūsų gidai stebi, kur galim nueit, kad pamatyt kažkokių gyvūnų. Ja, tigrą neradom, radom dėlių. Ir Bena, ir Manta, ir manęs buvo dėlių, tai dabar paranoja. Na ja, miškai nėra malonu, bet sakant, čia mano važiausiai dalykas, kad galim patys džiunglėse. Bet kas yra smagiausias dalykas, kad Antan leido parūkyti džiunglės. Nes tai nėra labai legalom, bet po tokio žygio, po biškito streso levelio reikia. Biškį reikia, labai gerai dabar. Ja, bet kol kas jokių neradom gyvūnų, tai kaip galim sakyti, kaip ir nesiseka, bet kaip ir siseka. Bet, vat geras dalykas, aš jau ateidamas ir galvoju, aš bijau sutikti gyvūnų, bet to pačiu ir noriu. Nes jeigu nesutiksiu, atrodys, nu, blėti, ne, tipo diena, ta paprašvaistyta. Bet... Sapsis žinias irgi sėkis fainas. Nu jo. Skirstau tas. Bet, gal, kaip sakant, aš noriu sveikas grįžti. Tai? Na čia tai tikrai dabar suprantam, kodėl tai sakė, užsidėti ilgom rankovėm, ilgas kelias, tai taip toliau. Tai einam per tokius džiunglės, kur ten tiesiog jėkis, ten tos visos žolės, tos medžiai, krūmai, to krūmai. Ir kurie yra labai sudėlės pigliais, arba tokie, kur tiesiog prilip prie tavo kuprinės, prie tavo kūno ir dar sunku atsiplėžti buvo. Tai, bet mūsų kitas, nežinau, kaip, bet jis viską pamato, tarsi man netgi atrodo, ten, kur tankumynas, jis pamato arba kokį paukščių lizduką, arba tos augalus, kurie ten labai pavojingi. Labai kokias tikrai, visai jaučiu, kad pasitikiu mūsų kitu.
patinka, kad dar vienas upės kirtimas. Jo, vėl kirsim upę eina savo. Jo, aš dabar esu sugeltas dėlių ir kojo su krūvina. Tai žodžiu, aš nėra labai gerai dezinfekuotis tokią krūvina upę. Bet dabar kirsim upę čia, kad po to nereikėtų. O tai kuo jūs norite būti? Pradėkim nuo tavęs. Kodėl tu čia? Aš studijuoju IT ir noriu būti programuotoju. Puiku, tai suderinama. Mėgstu dainuoti, siekiu muzikinės karjeros. Aš jau dabar tai įsivaizduoju. O tu? Aš nežinau. Tai kodėl čia atėjai? Man tiesiog reikia stabilių pajamų. Kol atrasi tai, ko ieškau. Tobula! Šaunuoliai. Kad ir kas tu būtum, konkurencingas atlyginimas bei lankstus darbo grafikas tau padės. Prisijung prie Evolution. Darbas Evolution LT. Yeah. But the water is still here. Okay. Okay. So you first. Yeah, I go first. Definitely. Вот совета не надо уже. Эй, ну на черт. My not going on my nose. Эй, ну на черт. Эй, ну на черт. Tai jau krokodilą pasisaunam. Na, na, čia aš ir krokodilų bijau ir tos srovės. Gerai, lemo to nėra. Wow. You will try to cross? Huh? You will try to cross? No. It's very slippery. Yeah. So I don't want to take a risk. Slippery is too. Yeah. And with the current. Yeah. So current is okay. Yeah. If there was no slippery stone. Yeah, of course. But the slippery stone and current, so that will... So current is stronger than in the morning? Pardon? Yeah, definitely. Bet aš, mes galiu pamiršti po to, kad kai mes varėm atgal per tą pačią vietą, irgi, nu ką, biškai jau drąsiau, tipo, nes jau žinai, kad ten kas tam papačia. Bet vakaras jau. Jo, bet vakaras. Ir einam, ir sakau, Benai, tu varyk pirmas mūsų papamos iš priekio, mes dės likomus Antanas, sako, krokodilas, ir blė, ten tikrai atrodė, kad krokodilas, ten toks mežo. Jūs neįsivaizduoju, aš toj upė vidury upės, o dar bėgti atgal, aš toks žlibas, blė, gal, nu, toks, ką daryt, bet. Sakau, ne, per greit plaukia, bet biškiai irgi buvo trėdęs kelias. Nes greliai atrodo, kad toks pagalys kaip krokodilo galva. Jo. Ir aš man tai prieš minutę buvau toks, tipo, einam ir sakau, seni, būtų baisiai bairis, jeigu dabar krokodilas praplauktų. Jo. Ir aš taip atsisuku ir žiūriu, rastas į mane parplaukė. Ir šauk ir bėga, eik tu naš. Nu ką, turim greit perėti rūpą, nes biškiai vėluojam, tai salė žemai. O kai žemai, tai ir gyvūnai varo medžiot. O čia krokodilai, dėlės ir visa kita. Ok, nu priekį dar nežinom, čia yra krokodilo. Dabar mes patys matėm savo akim. Tai reikia rengtis. Nu, kur tie krokodilai? Nu, jis tiesiai pastabino, ne per aplinkį. Aha. Au. Seni, dabar aš krokodilą, pavyzdžiui, pamatyčiau. Aš nežinau, ką aš daryčiau. Seniu, nebuvo taip, kad sustoti. Seniu, o kas čia? Eik tu nakui, seniu. Čia krokodilas ar ne? Is it crocodile? Eik tu nakui. Seniu, nebegazdink. Yeah, va, žiūrėk, gidas rodo. Can I go straight? Why? Ah, fuck. Where do I need to go? Jį bič tvairogės. Eina, na, čia aš. Diena taip nebuvo skaudu. Eina savo senė, aš galvoju, nu ko, pirma mintis. Pradėjai bėgti netgi. Jo, ir galvoju mintysi, kodėl
Ant pačio paskutinio turiu mirti. Nu, buvo kažkas nerealaus. Kartą gyvenime vaikščiau po džiunglės atviras. Dabar nebus įdomu tavo su džipu važinėti. Seni, aš tiesiog noriu pasivažinėti. Nebereiks vaikščioti, nes tikrai, žinai, tas momentas, kai supranti, kad esi kažkieno pietus, laisvai paimamas, ir jeigu jie norėtų, gali laisvai toje suvalgyti. Bet gerai, kad nematėm prieš akį tigrų ir visokiausių leopardų. Seni, tu neįsivaizduoji, man širdis galvaus sustos. Blet. Aš žinok, filme pasijutau. Ir dar mes kaip tik buvom pašnekėjęk, man atrodo, apie tai. Ir tada aš pamatau tą krokodilą, nu, medį, ne krokodilą. Tikiausi, kad ten medis. Seni, identiškai taip pat atrodė, kaip mes matėm tenai nuo to bokštelio. Tai kur ten tik galvos matės. Nu. Hey, Mukti, so what do you know about mad honey? I heard about it. But, so but you never tried? I never tried, yeah. Okay, so now it's a moment. I'm excited, yeah. Okay, because we bought this mad honey in Kathmandu. Yeah. We tried a little bit. We didn't tell us nothing, but I think we need to try maybe one spoon or maybe two. Yeah. Oh, you can have one. Smell it. It smells like honey. Yeah? Oh, yeah. Hmm. Yeah, kvapas visiškai. Okay, so you wanna be first or I should do it? Please, okay. You are the first and then I'll pray. Okay, goodbye, my friends. taste it. Okay. How has it taste? It's similar to the honey you tried before? Local honey, wild one, wild bees. They give these types of taste. I want more. Yeah, from this place also you will get. Okay. Žodžiu, mūsų šeimininkas irgi norėjo pabandyti šito dalaus, nes jisai nėra bandęs jo, mes šiek tiek žinojo apie jį. Bet dabar yra 8 valandos vakaro, mūsų kitos pramogos prasideda, nežinau, 10-11, tai aš tokios iki tol baigs viskas, visi haliucinogenai veikti mane. Jeigu jūs visą bus, pamatysim, žodžiu. You can't overdose it, you know? Yeah. Because it can paralyze a little bit for a few hours or another for one day. So, do you feel something? Yeah, I feel a little bit more energetic. Oh, yeah? Yeah. And more active, yeah. Energetic, active, yeah. When I was here before the mad honey, I didn't feel like, you know? Yeah. I feel a bit like dizzy and bit like lazy. And when I took the one spoon and afterward, I feel more activated. I'm feeling a little bit like in good mood, but I don't know, because of beer or because of mad honey. Mad honey. I didn't took the beer, I will definitely say the mad honey it made. But I want to take one more spoon. Please. Čia bus jau beveik trečias šaukštas. Jis sako, daug dviejų tikrai negalima, čia net nėra tyspončiai, yra normalo šaukštai. Teisti. Tai jeigu ir to mes nieko neišeisim, tai žinokit, kad tikrai ne dėl manęs. We need to wait more hours, but not maybe two or something. Ir kas, nieko labai ypatingo. Bliavom, biškitas midutis išdaužė. Bet nėra blogo, bet toks biškį jaučiasi silpnumas, tiek būčiau persirgęs arba pergeręs, nežinau. Traukia prie lovos, taip kad pabandysiu pagulėti ir pasižiūrėsiu, kaip bus ta būsina, bet čia tai kol kas tokia... biškį galimai būtų padauginta. Labai traukia prie lovos, labai.